Pakalbėkime apie moderniausią išsiplėtusių kojų venų gydymą klyjais. Pagrindinis išsiplėtusių kojų venų gydymo klyjais privalumas yra tai, kad tai yra minimaliausia trauma, neskausmingumas, pakankamai didelis greitis, tai yra 20-40 minučių, minimali odos ir nervų pažeidimo rizika. Po operacijos klyjais jūs pakankamai greitai galite sugrįžti į savo mylimą sporto klubą. Ir dar vienas svarbus veiksnys – dėl savo mažo traumatingumo jis be galo tinkamas vyresnio amžiaus žmonėm. Nes po operacijos nereikia nešioti elastinės kojinės. Jūs galite iš karto atsistoti ir eiti. Eikite nors ir į pliažą. Kviečiu atvykti į mūsų kliniką ir sužinoti, koks gydymo metodas jums yra tinkamiausias ir taip pagerinti savo gyvenimo kokybę.